Laida Drąsa būti lyderė sukurta Lietuvos moterų lobistinės organizacijos užsakymu. Lazdijų savivaldybės merė Ausma Miškinienė laidos Drąsa būti lyderė viešnia. Apie drąsą, lyderystę, kylančius iššūkius bei motyvaciją. Laida sukurta Lietuvos moterų lobistinės organizacijos užsakymu, vykdant projektą Politinis moterų dalyvavimas pažangai, nuo analizės iki veiksmo. Projektas finansuojamas valstybės biudžeto lėšomis. Labadiena radijo klausytojai, studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskienė ir pats laikas mums susitikti su dar viena moterimi lyderė ir šį kartą tai Lazdijų savivaldybės merė Ausma Miškinienė. Labadiena, gerbiama merė. Labadiena. Malonu jūs girdėti ir išties jau visai vasarai pabaiga. Ar galiu paklausti jūsų, kuogi šiuo metu gyvena Lazdijų merė ir Lazdijų miestas? Lazdijų merė, Lazdijų miestas turbūt kaip ir didžioji dalis Lietuvos yra pasirengusi ir laukia rugsėjo 1 dienos. Ir laukiame rugsėjo 1 ir kaip lyderiai, ir kaip tėvai, ir kaip tie, kurie, iš tikrųjų deda didelės pastangas, kad ugdymas, švietimo kokybė kiekviename rajone. Aš asmeniškai, pradedant Lazdijų rajonu, stengiuosi, kad tikrai gerėtų, kad mūsų vaikai gautų tai, kas įmanoma geriausia. Iš tiesų, tos dabar pagrindinės aktualijos. Nepaslaptis, Ausma, kad dirbti atsakingose, pavyzdžiui, vadovo pareigose gali ne kiekvienas, o jūs esate net ne įmonės, o miesto vadovė. Sakykite, ar tai didelis iššūkis žmogui ir moteriai, Taip, tai yra didelis iššūkis. Didelės atsakomybės, didelis įpareigojimas, bet žmonių pasitikėjimas, aiškus, konkretūs tikslai, dėl kurių susitarėme kartu, darbas komandoje, begalinis darbštumas, suteikia galimybės, suteikia daug motyvacijos ir aš džiaugiuosi, kad mažai žingsneliais, bet žengėme į priekį ir mano manymu gyvenimas Lazdijų rajone pamažu gerėja. Iš ties tai yra tos laidos, kur mes kalbame apie drąsą būti lyderė, kalba yra apie moters lyderystę. Sakykit, kaip jūs manat, Ausma, ar moteriai politikoje, ar tai yra drąsu būti, ar vis dėlto mes gyvename tame laike, kai tos drąsos turbūt reikia vis mažiau ir mažiau ir kiek tos svarbos yra būtent moterims eiti į politiką ir eiti į tą būtent politinę lyderystę? Nuoširdžiai galiu pasakyti, politikoje yra iššūkių ir jie tikrai yra dideli. Tikrai sunku ir vyrams, ir moterims. Moterims, mano manimu, yra sunkiau. Kiek sunkiau priklauso nuo be abejo situacijos, geopolitinės ir kitų iššūkių, bet suspėti būti ir moterimi, ir mama, ir lyderė, ir laikyti visus tuos 4 kampus ne tik rajone, bet dažnai ir namuose nėra paprasta, bet tikrai įmanoma. Tai kas jūs tuomet paskatino eiti į politiką ir kiek jau metų jūs esate joje? Mano politikos kelias prasidėjo 2016 metais. Kas paskatino? Paskatino noras keisti pasaulį, noras būti ta viena iš tų, kuri ne tik turi savo nuomonę, turi pasiūlymų, turi minčių, bet ir prisideda, deda pastangas realias, kad tos mintys būtų realizuotos ir tie tikslai pasiekti. Tai iš tikrųjų mes visada turime pasirinkimą. Pasirinkimus mes priimame kiekvieną dieną. Mes galime būti tylūs stebėtojai, mes galime būti motyvuoti, drąsūs žmonės, ir vyrai, ir moterys, ir kartu susitelkę dėti pastangas, kad toje mūsų gimtoje, gražiojoje Lietuvoje gyventi iš tikrųjų būtų gera, jei ne visiems, tai bent daugeliui. Štai jūs susiminėte, kad iš ties visi mes kiekvieną dieną priimame sprendimus būti drąsiems, būti aktyviems, kažką daryti, ne tik sakyti, bet ne visi ryštasi tai daryti. Tai jeigu aš, pavyzdžiui, prašyčiau įvardinti, galbūt jums asmeniškai didžiausius kylančius iššūkius, kokie jie galėtų būti? Dažnai darbų yra daugiau nei paroje minučių ar valandų. Tikrai suspėti yra sunku. Taip pat laikotarpis, pastarieji metai, pradedant 2019 metais, kuomet aš tuos tvirčiausius žingsnius politikoje pradėjau žingsniuoti, tikrai buvo kupini ir papildomų iššūkių, kaip COVID-19, nelegalių migrantų, nelegaliai sieną kirtusių asmenų, krizė taip vadinama ir kiti iššūkiai, kuriuos įprastai tikrai nebūtų tekę įveikti, tokių grėsmių mes būtume neturėję. Tai iššūkių daug, bet laiko planavimas padeda labai.
motyvacija ir meilė savo kraštui, gimtasis kraštas, į kurį iš Vilniaus sugrįžau, taip pat yra labai svarbus aspektas ir žmonių pasitikėjimas ir palaikymas. Netgi tuo metu, kuomet yra labai sunku ir jau lyg ir rankos vyra, žmonių pasitikėjimas, įsipareigojimas ir įpareigojimas, tikrai suteikia vilties ir kita diena paprastai išaušta ir sėkmingesnė ir geresnė. Na, jūs iškart ir apie tą motyvaciją, tokią vidinį varikliuką užsiminėte, bet iš ties būna turbūt, kaip ir kiekvienai moteriai, kaip ir apskritai kiekvienam žmogui jausmą, kad atsikeliate ryte ir galvojate, ne, šiandien vėl į darbą, o ten tiek reikalų, ten tiek darbų. Ar būna jums tokių akimirkų? Labai natūralu, tikrai būna. Tikrai būna ir nebejoju, kad tokių dienų, rytų ir vakarų ir popiečių būna visiems žmonėms, lyderiams taip pat. Bet mano nuomonė, kas skiria lyderį, žmogų, kuris prisiima atsakomybę, nuo žmogaus, kuris tiesiog pasirenka dirbti rutinoje, atsakingai, sąžiningai, bet dirbti įprastą darbą be kiekvienos kitokios dienos. Mūsų skiria tai, kad mes nebijome iššūkių, nestokojame to azarto keisti ir tas vidinis varikliukas, nors kartais ir dirba lėčiau, bet niekada nesustoja. Ar tai yra, galima būtų pasakyti, merė, kad tai yra asmeninės žmogaus savybės, ar vis dėlto, kaip jūs matote, tai yra įmanoma išugdyti, išauginti savyje, ar vis dėlto tai yra prigimtiniai dalykai ir ne kiekvienas gali tai daryti ir to keliu eiti? Aš manau, kad didžiąja dalimi tai yra prigimtiniai dalykai, taip pat nemažą dedamąją sudaro be abejo auklėjimas ir aplinka, kurioje mes esame, ir aplinkybės ir galimybės, kuriomis vieni pasinaudoja, kiti ne. Vieni nusivylę, įkvėpia giliai ir pradeda iš naujo, kiti pasitraukia ir užsiima kitomis veiklomis. Tai kiekviena diena kitokia, kiekvienas darbas dažnai yra kitoks ir ne visuomet galima suplanuoti tą galutinį rezultatą, bet nepasiduoti, žinoti savo kodėl, turėti tą stiprų vidinį kodėl, nebijoti atsiprašyti tuomet, kuomet nepavyksta, motyvuoti tuomet, kuomet tos motyvacijos stokojama ir save, ir aplinkoje kartu dirbančius, aš manau, yra labai svarbu. Aš stengiuosi tą daryti nuolatos. Iš ties, ir tai yra puikus pavyzdys, kad viskas yra įmanoma pasiekti. Prasidės nauji mokslo metai ir prasidės ir studijos studentams, ir universitetuose rinksis studentai, kurie rinksis ir, pavyzdžiui, politikos mokslus. Tai tos merginos, kurios mąsto, svarsto galbūt eiti į politikos mokslus, galbūt nebūtinai į mokslus, tiesiog mato, ką galima, kaip jūs sakote, ne tik mintimis pasidalinti idėjomis, bet ir kažką daryti, tačiau gal nesiryžta. Gal jūs galėtumėte pasidalinti savo įžvalgą, savo patarimu toms jaunoms moterims, merginoms, kurios, tikrai galvotų irgi žengti į šią sritį būtent? Galėčiau pasakyti, tai be galo plati ir taip pat be galo įdomi sritis. Sritis, kurioje yra galybė temų. Sritis, kurioje nėra rutinos, kur kiekviena diena yra skirtinga. Diena, kurios suplanuoti visiškai pilnai praktiškai nėra įmanoma. Tai yra sritis, politika yra sritis, kurioje nebejoju, kad aktyviai ar netiek aktyviai dirbant ir veikiant galima prisidėti labai svariai prie savo tikslų ir svajonių įgyvendinimo, kad ir kas tai bebūtų. Ar tai būtų aplinkosauga, ar tai būtų švietimas, kultūra ar kitos sritys. Čia kiekvieno jauno žmogaus indėlis yra labai svarbus ir reikalingas. Politika yra sritis, kurioje be galo sunku visiems, moterims tikrai sunku, tą galiu pasakyti per asmeninę patirtį, nuėjusi jau netrumpą kelią, bet tai yra sritis, kuri augina asmenybės ir suteikia daug galimybių. Galimybių įminti tas pėdas į mūsų šalį, į mūsų šalies istoriją kartu su kitais politikais ir tikėtis pagrįstai, kad tos įmintos pėdos dabarties jaunimui, ateities kartoms bus tikrai svarbios ir reikšmingos. Ačiū Jums šiandien, gerbiama merė, už tas tokias labai
tokias gražias, prasmingas mintis, kuriomis galėjote pasidalinti su radio klausytojais ir klausytojomis. Ir aš tikrai palinkėsiu jums ir tikrai geros tos rudens pradžios, darbingos, vaisingos, ne tik darbų, bet ir rezultatų. Ir dėkoju šiandien už jūsų skirtą laiką. Ačiū jums, sėkmės didžiausios visiems ir niekuomet nenusivilkite, visuomet džiaukitės. Iki malonaus, sudie. Na, jums, mieli klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su Lazdijų savivaldybės mere Ausma Miškinienė. Laida sukurta Lietuvos moterų lobistinės organizacijos užsakymu, vykdant projektą Politinis moterų dalyvavimas pažangai, nuo analizės iki veiksmo. Projektas finansuojamas valstybės biudžeto lėšomis.